Kas tie narkotikai? Narkotikais vadinamos psichiką veikiančios medžiagos, kurių legali apyvarta ir vartojimas yra draudžiami ar smarkiai ribojami. Painu, nes alkoholis, tabakas, kofeinas taip pat veikia psichiką. Narkotinių ir psichotropinių medžiagų kontrolės įstatyme nėra surašytos medžiagos, kurios yra draudžiamos. Jos pateiktos narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento sąrašuose. Ne visos medžiagos yra vienodai pavojingos, todėl atsakomybės taikymas priklauso nuo medžiagos psichoaktyvių savybių, kiekio, vartojimo tikslo, tai yra savo reikmėms ar platinimui. Įtakos medžiagų legalumui taip pat turi šalies kultūra, istorinės ir geografinės sąlygos. Narkotikų kontrolės režimai. Represyvus. Narkotikų vartojimas yra kriminalizuotas ir baudžiamas griežtai, nors ir ne visada laisvės atėmimu. Pavyzdžiui, Švedija, Jungtinė karalystė, Lietuva. Mišrus. Narkotikų vartojimas yra kriminalizuotas, tačiau už tai nebaudžiama griežtai, o bausmės griežtumas paprastai priklauso nuo turimo narkotikų rūšies, kiekio bei vartojimo tikslo. Pavyzdžiui, Vokietija. Liberalus. Dekriminalizavimas arba de facto legalizavimas narkotikų visur, kai kurių iš jų vartojimo savo reikmėms. Pavyzdžiui, Niderlandai, Portugalija, Čekija. Lietuvoje narkotikų kontrolės režimas represyvus. Baudžiama net už mažų kiekių laikymą, įgyjimą, gabenimą ir siuntimą. Nusižengus yra taikomas baudžiamasis kodeksas. Vartojimas. Lietuvoje labiausiai paplitęs nelegalus narkotikas tarp 15-34 metų asmenų – kanapės. 5,1%. Lyginant su kitomis Europos valstybėmis, Lietuvos rodikliai ganėtinai žemi. Europos Sąjungų valstybių vidurkis apie 10-12% 15-34 metų amžiaus kategorijoje. Narkotikų vartojimo prevencija. Lietuvoje vykdoma tik vadinamoji bendroji prevencija, kuri nukreipta į bendrą populiaciją, o jos tikslas – atgrasyti nuo vartojimo. Tikslinės prevencijos, kuri būtų orientuotas jau su narkotikai susidūrusiais asmenimis, ar atrankinės prevencijos, kuri jau nukreipta į vartojančius, nėra. Narkotikų žalos mažinimas. Lietuvoje teikiamas šios mobilios ir stacionarios žemės slenksčio paslaugos. Adatų ir švirkštų keitimas, dezinfekcijos priemonių dalyjimas, atrankinių greitųjų živ tyrimo atlikimas. Narkotikų politika, užsienio praktika ir galimos alternatyvos. Narkotikų kontrolės klausimai visada buvo stipriai ideologizuoti bei politizuoti. Todėl vienokios ar kitokios politikos formavimas ne visada priklauso nuo racionalių mokslinių argumentų, o dažnai yra nulemtas įsitikinimų, emocijų ar noro įtikti elektoratui. Tai gana dažnai pasireiškia siekiu griežtinti atsakomybę už narkotikų vartojimą ir platinimą, pernelyg nesigilinant, kokias pasekmes tai gali sukelti. Narkotikų kontrolė priklauso nuo valstybės požiūrio į narkotikų klausimą. Siūlymas Lietuvai. Lietuva galėtų keisti valstybės narkotikų kontrolės politiką, švelnindama bausmes už vartojimą ir turėjimą be tikslo platinti arba nebaudžiant už vartojimą savo reikmėm. Tokia politika spręstų vartojimo problemą. Vietoj beprasmio baudimo būtų orientuojamasi į rizikingai vartojančiųjų ir priklausomų asmenų gydymą, psichosocialinę pagalbą. Taip pat dekriminalizacija sumažintų įkalintųjų skaičių. Tai yra ir baudžiamojo persekiojimo bei kalinimo išlaidas, nes vartojantis asmenys būtų baudžiami tik administracinėmis bausmėmis. Tuo tarpu kanapėms galėtų būti suteikta išskirtinė padėtis. Kanapių vartotojų skaičius, lyginant su kitomis psichiką veikiančiomis medžiagomis Lietuvoje, yra aukštesnis. Legalių būdų kanapių vartojimas galėtų būti efektyviau kontroliuojamas, pavyzdžiui, parduodant kanapes reguliuojamais kiekiais vaistinėse. Visa tai priklauso nuo politikos tikslų. Ar duoti laisvę individui pasirinkti psichoaktyvią medžiagą, kaip yra reguliuojamas alkoholis, ar atgrasyti nuo bet kokio vartojimo.